11 odos, reiškia, gyvatės odos botelius, visi pilies ir tas sniega eina. Bet žinai, nuo 30 iki 30. Kaip pavyzdžiui, kaip pavyzdžiui, vidui reiškia, po pradžiui, išmušinami portalą. Nu tikrai matosi, butelis paimtas naudos. Vieta, visi tai kažkokį patramą. Aniu, kaip paleidas? Gaukai. Šuosis visi, viešas šuosis. Ir tai čia buvo vieną kartą, jei kažkokie tai taip buvo. Būt, kad kiekvienas kas antras namas tiesiog iš savęs duoda elektros truputėlį tas nuo to judesio daviklio. Šešių. Man tai tekiniai patinka labiausiai, raudoni. Šals ir, reiškia, esi čia žuot, kad taip, ir bus. Čia ilga. Čia, žinai, iš mokyklos. Žiūrėkai, kai pradės, bet jau turbūt baigė. Ne. Kai kamenė, kai kamenė. Čia nepasistatys. Atsargiai! Atsargiai, Tomi! Traukitės, mašina, kas pravažiuos. Galkės įsijungi. Signalo, garso, garso. Vargi ką sudės? Va čia tai vairuokai. Davai. Varyk, davai. Kuo tu pradžiu tai stebėjusi tada? Visi! Traukiamės! Kaspi? Tai čia. Traukiamės. Ставитесь, нет? Кейси?
О, užsivers. Užsivers. O, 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 o. O. Da fanatizmo. Ne žiūrėk, vis tiek matai. Už mės, po ten viršau. Jis ir jau. Jis ir jau. Jis ir jau. Ne, reikia pavyzdžiui, pavyzdžiui ir padaryti. Va tai būtų minus 20, tada galėtum iš kart padaryti. Ja. A, 3 kubės. Tomai, jūs aš 14 paprašiau. Čia tik 3 kubai pasimašinai. O aš 14 gėl statybą paprašiau. Čia dar 6 kreisų suvažinėjo. 3 kubai. Čia